Daugiau Lietuvos Europoje, daugiau Lietuvos pasaulyje. Ir daugiau Lietuvos Lietuvoje. Ir Lietuvoje daugiau. Ir dabar gerai. O ką jūs pats vis Rusijoje, Baltarusijoje veikiate? Žinot, Lietuva prieš dešimtmetį ir daugiau turėjo puikius užsienio politikos prioritetus. Tai jie buvo trys. Tai buvo NATO, tai buvo narystė Europos Sąjungoje ir tai buvo geros kaiminystės principas. Kaip Artūras sakė, buvo pasiekti pirmieji du, tiek narystė Europos Sąjungoje, tiek narystė NATO. Gi su gera kaiminystė, man atrodo, mums šiek tiek nepavyko. Lietuva susipykusi praktiškai su visais, su kuom galima susipykti. Ir aš manau, kad parlamentaras būtent turi būti ten, kuris yra labiausiai reikalingas. Ir mano funkcija, ir paskirtis, ir noras, ir tikslas, tiek Rusija, tiek Baltarusija, kad santykiai tarp tų valstybių, Rusijos, Lietuvos, Baltarusijos, Lietuvos, gerėtų. Ne, manot, kad truputėlį kompetencijas peržengėt ir šiek tiek jūsų tie veiksmai su nacionaliniu saugumu kertasi arba su Lietuvos pozicija, bent jau Rusijos atžvilgiu? Na, matot, aš tikrai taip nemanau. Tai jeigu kažkas iš dabartinio politinio establishmento ar iš dabartinio politinio vadovų dėl kažkokio tai priežasčių nenori to daryti, ko daryti, arba daro priešingai, arba tarnauja galbūt kitiems šeimininkams, tai kažkas tai turi daryti. O jūs kokiems šeimininkam tarnaujate šiuo atveju? Mano šeimininkas Lietuvių tauta. Mhm.